Ciklą apie elektromobilius. Bandysime atsakyti į jūsų žiūrovai užduotus klausimus, paneigti arba pagrįsti gandus ir mitus. Vienas jų, kad elektromobiliai yra lėti, sunkiai valdomi ir neišvaizdus, negražus. Tai, kas mažai pažįstama, kelia įtarimą. Tad sklando kalbos, kad elektromobiliai sunkiai valdomi, mat jie yra sunkus dėl didelio baterijų svorio ir dėl šių nukenčia tokių mašinų dizainas. Ir iš tiesų patys pirmieji elektromobiliai atrodė prasčiau, važiavo grįždėdami, salonuose girdėjosi transmisijų ir elektros variklių garsai. Pirmieji kompiuteriai buvo labai dideli, tokie negražūs ir lėti, tai sakoma, kad elektromobiliai irgi taip pat yra labai nerangus, visokius sunkiai valdomi ir taip toliau, ar tiesa? Manau, tai yra skonio reikalas. Kiekvienas elektromobilis ir automobilis ar jo dizainas yra kuriamas su priežastim. Jeigu imtame Nissan Leafo dizainą, tai ten yra viskas pagalvota apie tai, kaip sumažinti vėjo pasipriešinimą ir kaip sumažinti aerodinaminį triukšmą. Nes jeigu neturime variklio gausmo, reiškia, mes girdime daug papildomų garsų iš išorės. Todėl kiekviena Leafo detalė yra apgalvota tam, kad sumažinti, pavyzdžiui, vėją aplink veidrodėlius. Kodėl tos faros tokios yra suprojektuotos taip? Dėl to, kad jos nukreipia oro ir vėjo srautus aplink veidrodėlius. Lygiai taip pat netgi ant antenos yra tas papildomas bambuliukas sugalvotas tam, kad sumažinti aerodinaminį triukšmą. Lygiai taip pat tos bangelės ant variklio gaubto yra tam, kad nukreipti vėją nuo valytuvų, kur irgi, kad nebūtų triukšmo. Jeigu kalbėtume apie ENV 200, jis atrodo kaip dėžutė ant ratų, bet jisai skirtas judėti mieste, siauras, manevringas, žinoma, jo ir priekis yra pakeistas negu standartinio ENV 200, tam, kad būtų kuo aptakesnis ir aerodinamiškesnis. Nissan Leaf ir ENV 200 yra tikrai paprastai valdomas, viskas užtikrinama yra elektrinio vairo stiprintuvo. Automobilis kelyje stovi stabiliai, todėl kad visų Nissan elektromobilio akumuliatoriai yra montuojami automobilio dugne, žemesnis svorio centras ir posūkis automobilis mažiau linguoja, lyginant netgi su paprastu vidaus degimo varomu automobiliu. Elektromobilis patiks ir dinamišką vairavimą mėgstantiems žmonėms, todėl kad arklio galios suteikiamos elektromobilyje iš karto, nereikia jo sukti iki tam tikrų sūkių, dėl to paspaudus akceleratoriaus pedalą visa galia atitenka jums ir jūs tikrai jausite malonumą startuodami iš vietos. Šią vasarą mes lankėmės Estijoje, kur aptikome labai keistą muziejų su keliais šimtais eksponatų. Jį įkūrė gaisrininkų bendruomenė.